Dėkingumo galia. Jei galėčiau jums pasiūlyti stebuklingą gėrimą, kuris padarytų jūs laimingesnius, sveikesnius, optimiškesnius ir produktyvesnius, ir pasakyčiau, kad gėrimas jums nieko nekainuos ir pareikalaus tik labai mažų pastangų, ar susidomėtumėte? Leiskite paklausyti kitaip. Jei šis gėrimas egzistuotų, ar norėtumėte jo? Žinoma, taip ir būtų. Deja, neturiu to, kas tai padarytų, bet kiekvienas iš mūsų turi kažką dar geriau nei gėrimas, kuris padarys visus šios dalykus ir daugiau. Dėkingumas. Mokslininkai teigia, kad dėkingas požiūris yra geros sveikatos šaltinis. Būdami dėkingesni, tampame laimingesni ir optimiškesni. O geriausia žinia apie dėkingumą yra ta, kad tam nereikia daug laiko ir pinigų. Štai 5 priežastys, kodėl dėkingumas gerina jūsų produktyvumą ir rezultatus. Dėkingumas traukia tai, ko norime. Visuotinis traukos dėsnis sako, kad į savo gyvenimą pritrauksime dalykus, apie kuriuos galvojame ir į kuriuos koncentruojamės. Kadangi tai tiesa, ar nenorėtumėte daugiau to, už ką esate dėkingi? Manau, žinau atsakymą. Atminkite, kad sąmoningai suvokdami savo sėkmę ir būdami už ją dėkingi, koncentruojate į tai, ko gyvenime trokštate, ir į savo gyvenimą pritraukite daugiau tų dalykų. Dėkingumas gerina santykius. Kai buvome maži vaikai, žinojome, kaip svarbu pasakyti ačiū. Mus moko to įpročio, nes tai geros manieros. Ši vaikystės pamoka yra labai galinga. Dėkingumas mažina negatyvumą. Sunku neigiamai vertinti savo situaciją, kai galvojate apie dalykus, už kuriuos esate dėkingi. Vienas greičiausių būdų pagerinti nuotaiką – suskaičiuoti likimo dovanas. Dėkingumas gerina problemų sprendimų įgūdžius. Dažnai į problemų sprendimą žiūrime labai piktai. Kažkas negerai, mūsų kelyje yra kliūčių, turime dėti pastangas, kad tai spręstume. Galvodami apie tai, už ką esame dėkingi, atveriame savo mintis naujoms galimybėms ir ryšiams. Į problemų sprendimo situaciją taip pat patenkame turėdami tobulėjimo ir galimybių perspektyvą, o ne iššūkį ar problemą. Dėkingumas padeda mokytis. Už kiekvienos problemos slypi galimybė. Būdami dėkingi už savo padėtį, net jei mums ji ne visiškai patinka, galime būti dėkingi už galimybę išmokti kažką naujo. Puiku, bet kaip? Šiuo metu jūs galite galvoti, gerai, skamba puikiai, bet kaip aš galiu būti dėkingesnis? Tai tikrai labai lengva. Pirma, sudarykite 5 dalykų, už kuriuos šiuo metu esate dėkingi sąrašą. Tai gali būti dideli dalykai, kaip jūsų šeima, ar smulkmenos. Pavyzdžiui, tai, kad kažkas šį rytą jums atvėrė duris. Jį galite turėti mintyse arba užrašyti. Padarykite tai dabar. Antra, apmastykite savo sąrašą ir gerai jauskitės dėl šių dalykų. Trečia, jei yra žmogus, kuriam galite padėkoti ar parodyti savo padėką, tai darykite ir dabar. Greitas skambutis ar elektroninis laiškas yra gera pradžia. Šį pratimą galite atlikti bet kada ir nereikia sustoti ties 5 dalykais. Tiesą sakant, labai pravartu savo užrašų knygelėje turėti sąrašą. Tokiu būdu jūs galite peržvelgti savo sąrašą bet kada tik panorėsite, ir taip sustiprinti dėkingumą. Bet kurią akimirką galite sudaryti sąrašą, susikaupti mintyse ir pasidalinti tų dėkingumu su kitais. Tikriausiai galvojate, kad dėkingumas yra geras dalykas, bet dabar pamatysite, kad jis gali būti dar geresnis. Dėkingumas yra požiūris, dėkingumas yra pasirinkimas, dėkingumas yra įprotis. Kai sąmoningai praktikuojame būti dėkingi aplinkiniams, situacijoms ir ištekliams, pradedame siekti geresnių santykių ir rezultatų. Įprotis sustiprės, kai kasdien praktikuositės.